Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – gyventi be konfliktų. Išsiaiškinsime, kodėl nutrūksta darnus santykiai ir kaip juos atkurti. Senovės išminčiai bylojo, greičiau 7 kartus suklysi, negu 1 klaidą atitaisysi. Paklausykime istorijos. Tupėjo kartą tetervinas ant medžio. Priejo prie jo lapė ir sako: sveikas gyvas, tetervinuk. Kai tik pamačiau tave, tai ir atbėgau sužinoti, kaip gyveni ir kaip tau sekasi. Labai ačiū, kad manęs nepamiršti, atsakė tetervinas. Lapė dėjosi, kad negirdi tetervino kalbos ir sako: ką sakai? Aš nieko negirdžiu. Ateik čia žemiau ir arčiau pas mane. Aš turiu tau daug ką įdomaus papasakoti. Aš bijau nusileisti iš medžio žemėn. O irgi tu manęs bijai, paklausė lapė. Ne tavęs, kitų žvėrių, atsakė tetervinas. Nebijok, tetervinuk mielas. Šiandien yra paskelbtas žvėrims įsakymas, kad vienas antro nejudintų, nepultų ir nedraskytų. O, tai gerai, atsakė tetervinas. Žiūrėk, aš matau šunis atbėgančius. Kad čia taip vakar būtum buvusi, tai tau reikėtų bėgti, o dabar gali sau drąsiai pasilikti. Lapė taip pat išgirdo šunų lojimą ir rengėsi jau bėgti. Kurgi bėgi, paklausė tetervinas. Šunis šiandien tavęs nejudins. Kas juos žino, atsakė lapė. Gal jie ir negirdėjo apie naują įsakymą. Tai pasakiusi, nubėgo miškan, o tetervinas žiūrėjo ir juokėsi, kaip lapė bėgo. Vaikai, atsakykite į klausimus. Kaip lapė norėjo apgauti teterviną? Kodėl tetervinas nepatikėjo lape? Kaip elgėsi tetervinas? Kodėl tetervinas gebėjo išvengti pavojaus? Ačiū už atsakymus. Taigi, žodis konfliktas kilęs iš lotynų kalbos ir reiškia susidūrimą. Dažniausiai konfliktų kyla dėl įvairiausių nesusipratimų, skirtingų požiūrių, įsitikinimų, norų ir netgi dėl balsu nepasakytų dalykų, ir jie kenkia draugystei. Konflikto baigtis priklauso nuo mūsų elgesio konfliktinėje situacijoje. Konfliktas stiprės, jei sieksime tik pergalės. Konflikto sprendimas prasideda nuo konflikto atpažinimo ir pripažinimo. Dažniausiai konfliktas kelia nemalonių jausmų, nuoskaudų, pyktį, gėdą, nusivylimą. Svarbu išsiaiškinti savo ir kito jausmus. Svarbu suprasti, ko pats norite ir ko nori kitas asmuo. Vaikai, pamąstykime. Ką reiškia žodis konfliktas? Kokių jausmų kelia konfliktas? Ką turite išmanyti apie konfliktą, kad jį tinkamai spręstume? Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Vaikai, nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Gražaus laiko dirbant ir mokantis. Iki pasimatymo.